Pirmiausia, noriu padėkoti vyram už gerą kovą, gerą gynybą ir gerą žaidimą. Kažkaip komentuoti kažką tai sunku po tokių varžybų. Viena krenta akis, kad susitvarkėme daugmaž su Baronu, kuris mums neįmetė, kaip sakiau, prieš varžybas 20 ar 30 taškų. Tai buvo užduotis, ruošėmės tam ir kažkiek susitvarkėm su Grantu. Ne kažkiek susitvarkėm normaliai, pelnė 2 taškus. Galbūt pasiteisino Belentaino gynybo prieš Berną? Taip, jisai ruošėsi, jisai kaip ir yra dabar mūsų komandai, kaip ir tapo daugiau gynybinio plano žaidėjų ir pilnai šiandien tvarkingai atidirbo, įskaitant ten gal iki paskutinio keitimo kelias atakas, kuris ten neatsistojo taip, kaip turėjo atsistoti. Metė tikrai daug tritaškių, ypač Stepas. Čia pagal situaciją ar buvo toks akcentas metė dažniau už toliau? Aš visada sakau žaidėjom, jeigu laisvai meskite ir mes tikrai prametėm pradžioje gerus tritaškius ir nemetėgi tie žaidėjai, kurie neturi, mes metė žaidėjai pataikantis, metė žaidėjai snaiperiai. Neįmetė, bet paskutintą metimą pataikė. Ar ta paskutinioji ataka tokia ir turėjo būti? Grinai turėjo 100% tai būti užtvara, kad Derikas liktų su nemažai ką gynybo ir ten toliau nuo situacijos priklauso, nuo ko jis padėtam atmes ir kuris turės įsimest. Apskritai, žiūrint į rungtynių pabaigą, atrodo, buvo galima galbūt ir lengviau laimėtas rungtynės. Tikrai persvara buvo didesnė pačioje pabaigoje išbarstę. Aš atsimenu, įsisuko vienas metimas, kuris jau buvo įkritęs. Čia irgi laimės reikalas įkristų ir būtų galas gal lengvesnis, bet taip išėjo, kad jie pataikė metimus ir pataikė, aišku, ne snaiperiai, pataikė kiti žaidėjai, bet paskutintas metimas mūsų buvo. Bet ir Derikas pataikė vieną iš fantastikos ir ties iš pakrepšio. Taip, pataikė. Ar nebuvo visų, kad tas kuriozas išmuš komandą iš vėžių nuo pat starto? Ne, tai mes neįsimušėm visą žaidimas, Neptūnas ne tą komandą, kad žaistum ir kad lygiai žaidė ar vedi keliais taškais ir būtum garantuotas rungtynių pabaiga, visą laiką buvo koncentracija iki paskutintos sekundės.